Pačia. Taip pat čia. Įvo. Taip pat čia. O mai vėl pačia fightam labai hojova. Atsikais mes norim taip daryti. Einam, einam į centrą, einam, grįžtam į centrą. O žiūrėkim, grįž gerai. Gerai, okay, gaudys tu. Opa, gerai. Gaudu ant praėjimo. Visi. Bum. Vos nemiriau. Jis tu mėgė tavo lūkinšu. Ja, tu mėgojau. Balai. Sunkiai ten matėsi. Gerai, visus pagavau. Aš šitą palaikom tam. Pasiūlau, laikas gali skirti. Kur žinau ten visus? Džiūdė būtų gerai, gerai, į kairę, kairę. Grįžtum, grįžtum. Visi stane, visi stane. Engage, engage, engage. Okei, būtinai. Traukiau. Again, again. Nice, ką nori. Išėkit iš to Phoenix'o degimo. Medikas yra kažkoks arkeinas, koks čia švytas. Potnikas, potnikas. Gerai, purdžinu visą galą. Gerai, dar kartą roots. Silence'as atėjo. Mirė vienas gale. Stanas. Stanas gale irgi. Visi čia staninė. Sutraukimas. Gerai, viskas. Sutraukimas. Turiu kar pabėgti. Nesutraukim. Gal knaitą nes. Įdomu šiaip. Gerai, kairę visus pagalvom čiauką. Urdžinti. Rusai. Galia, nu, dar mediką damuškė tą arkeiną. Galia, jis toks gyvas buvo. Galia, va, džidžitas, kur jie kiek gali. Mediką damuškė. Medik. Salint, okei. Okay. Sol 3. Jie stane, ne. Stane dabar. Sol 3 stane. Silencer. Dead. Dar kartą silence. Kvailo. Kur kvailo dingo? Aš dabar kaip rolo paitas.